Sveiki atvykę į sraigtinių polių sukimo aparato naudojimo instrukciją. Pradėkime nuo pasiruošimo darbui. Kairėje pusėje esančiame sąraše matote įrankius ir įrangą, kurią suteikia medžio bitės, nuomojantis sraigtinių polių sukimo aparatą. O dešinėje pusėje esančiame sąraše pateikiame medžiagas ir priemonės, kuriomis turite pasirūpinti patys. Toliau, vietos pasiruošimas. Pažiūrėkite, ar nėra akivaizdžių kliūčių, kurios galėtų trukdyti įsukti polius. Akmenų, betono gabalų, šaknų. Geotekstilę galite tiesti iš karto arba jau po polių įsukimo. Toliau sužymėkite polių vietas pagal projektą. Naudokite virvę ir kuoliukus ar kitus įrankius. Patartina padaryti pilotinės skyles, kad patikrinti, ar nėra kokių akmenų, šaknų ir kitų trukdžių, kurie trukdys įsukti polius. Polių montavimas prasideda nuo teisingo jų pastatymo pažymėtoje vietoje. Pirmiausia, pastatykite polių vertikaliai, tiksliai į numatytą tašką ir jei įmanoma, įsukite rankomis tiek, kiek jis sukasi. Ant dviejų polio kraštų uždėkite gulščiuką. Tai patikrinsite, ar polius stovi statmenai. Toliau uždėkite tam poliaus tipui pritaikytą adapterį ant polio galvutės. Įsitikinkite, kad jis tvirtai laikosi, nekliūva ir neslysta. Adapterį dar labiau sutvirtinkite įsukdami varžtą per centrą, o tuomet uždėkite perėjimą tarp adapterio ir sukimo aparato. Prie sukimo aparato prisukite atraminę koją ir inkaruokite jos kitą galą. Rekomenduojama iš anksto pasirinkti tokią vietą, iš kurios vienu inkaravimu būtų galima pasiekti kelis polius. Tai sutaupys laiko. Pats aparatas turi stovėti griežtai vertikaliai. Laikydami jį abiem rankomis, sujunkite su perėjimu jau uždėto ant polio. Pradėkite polius sukti lėtai ir tolygiai. Kas 10-20 cm patikrinkite vertikalumą, kad polius nebėgtų į šoną. Jei pastebite, kad polius pradeda krypti, nedelsdami sustokite, grąžinkite jį atgal 1-2 apsukimus ir pakoreguokite. Sukite tol, kol pasieksite projektinį gylį. Ar gylis pasiektas, galite patikrinti lazeriniu niveliru, paprastu gulščiuku su liniuote arba pažymėdami aukštį virvute. Galiausiai atlikite stabilumo testą. Lengvai pajudinkite polių į visas puses. Jei jis nejuda, polius įsuktas teisingai. Jei jaučiate klibėjimą, tai gali reikšti, kad gruntas prastas arba nepasiektas laikančios sluoksnio gylis. Tokiu atveju polį reikia sukti giliau arba naudoti ilgesnį. Na ir pabaigai. Saugos taisyklės. Nenaudoti aparato be dviejų rankų kontrolės. Nedėti rankų ant adapterio polio sukimo metu. Naudoti apsauginius akinius nuo purvo, metalo drožlių ir stebėti aparato laidą, kad neapsisuktų aplinkui polių. Jei kyla klausimų, medžio bitės visada pasiruošusios padėti.